Tower, the Sabana, thank you to command this flight manager, board to flight. Alui, pristatome Dunkerio komandą iš Panevėžio Born to Fly. Aš esu Žydrūnas, geriau žinomas kaip Endas. Aš esu Dovydas Viriga, pravardė Dovė. Esu laimėjęs daugelį dėjimų į krepšį konkursus. Du metus iš eilės esu laimėjęs MKL dėjimų konkursus, du metus esu laimėjęs Orange Wires dėjimų konkursus ir mano šuolis tiesiog neprilygstamas. Aš Benas Bogdanavičius, dalyvavęs LKL dėjimų konkurse ir tiek. Ir norėtume parodyti visai Lietuvai, kokį mes turime šūkį. Ir taip, Born to Fly! Yeah, but he didn't have a look.
Ačiū Jums, o patrėmėlė baigsis už 10 minučių ir 12 val.